женщинам и под English рейтингом. Я не уже играл по мышлениям, возьмет по чувству, все у этого сравнения. И там, где ты был увел, калпом от тебя, что с этого шведа, был калпом от тебя жонения. И один из этнологов айшкино, как сегодня не рожонение. И сегодня мы погербим ауголус, гейлес и жолинус. Kai kuriuose vietuose ši šventė vadinama popūstinė ir jis ilgai nuobodžiai aiškino, kaip ją reikėtų švęsti, kaip reikėtų ten pagerbti popūstus ir taip toliau panašiai. Ir jį nužodžio apie tikrąją šios dienos šventę. Jį nužodžio apie tai, kas yra šios šventės esmė. Tik apie augalus, apie vaisius, apie popūstus. Ir galvoju savo. Negi mes esame gyvūnai, kuriems tik žoriai rūpiai. Negi mes iškiai, kad švęstume popūstų šventę. Šitokiu būdu mes subanaliname ir sumenkiname šios dienos šventės esmę. O šios dienos šventės esmė yra žmogaus išaukštinimas. Dievas išaukština žmogų. Dievas sukilnina žmogų. Dievas padovanoja žmogui tai, kas žmogui galva netėjo, ko žmogus net nesapnavo, padovanoja amžinai gyvenimą, padovanoja dievišką gyvenimą, leidžia žmogui nugalėjus mirtį dalyvauti Dievo gyvenimą. Marijoje, kaip tik tai matome, Marijoje atsiskleidžia mūsų visų provaizdis, ateities provaizdis, kas laukia žmogaus. Marija, pirmasis iš kūrinių, pilnatviškai prikeltas. Prikeltas su kūnu ir siela ir pilnatviškai dalyvauja dieviškoje garbėje. Dievas panoro išaukštinti žmogų. Štai kodėl Dievas tapo žmogumi, tapo vienu iš mūsų, gyveno mūsų gyvenimą, mirė, kentėjo ir vėlykėjo įsitikėjo. Neveltui štai pirmą kailę skaitinėje ir kalbama, kad kaip vieno žmogaus mirtis atnešė visų mirtį, taip vieno žmogaus Jėzaus prisikėlimas atvėrė kelią ir visų mūsų prisikėlimas. Kaip Adome visi mirštame, taip Kristuje visi būsime atgaivinti. Tačiau kiekvienas pagal savo eilę. Pirmasis Kristus, po jo Marija ir visi kiti žmonės. Dievas yra mūsų prisikėlimo, amžinojo gyvenimo versmė ir šaltinis. Štai kodėl Velykos yra pati svarbiausia, pati reikšmingiausia šventė, nes jį žymi galutinį mirties pralaimėjimą ir gyvenimo pergalę reikšmingą. Marija yra Kristaus prisikėlimo dalininkė. Kodėl Marija galėjo būti prikelta? Kodėl Marija gali dalyvauti dieviškoje garbėje? Kodėl jinai amžinai laiminga ir graži? Todėl, kad žemiško gyvenimo metu ji buvo tampriai suaugusi su Jėzumi Kristumi. Ji tikėjimo saitais buvo susieta su juo. Ir todėl šios dienos skaitinių pagrindinė mintis yra laiminga įtikėjusi. Kodėl Marija laiminga šiandien ir per amžius? Todėl, kad ji patikėjo Dievu. Ji tikėjo Dievu. Ji pasitikėjo Dievu. Sutikim, kad tikėti ne visada lengva. Tikėti ne visada paprasta, nes Dievo logika tai ne mūsų logika. Ir perprasti Dievo logiką ne visuomet pavyksta. Bet tikėjimas nėra tik žinojimas, nėra tik supratimas. Tikėjimas tai visų pirma pasitikėjimas. Kada aš pasitikėjau, aš pasidedu, aš sakau, tebūnie tai, kaip tu sakai, nors ne viską suprantu. Štai kas yra tikėjimas. Toks tikėjimas įmanoma
apspita tam, kai vyrai, kai myli, kai pasitikė, skleidžiasi meilė. Taigi Marija prieš mūsų akis iškyla kaip brandus žmogus, kaip tikėjimas subrendęs žmogus, sunkumuose subrendęs žmogus. Pirmajame skaitinyje matėme įspūdingą moterį, apsisiautusią saulę, po jos kojomis mėnulis ir priešais ją slibiną, kuris tyko ją praryti. Čia Dievo žodis iškelia šią moterį kaip bažnyčią. Bažnyčią, kuri gimdo pasaulį Dievo vaikus. Bažnyčia, kurioje gyvena Kristus, jie nešioja Jėzų Kristų, susitvėrė su žmonėmis. Bažnyčia neišvengia pasipriešinimo, neišvengia tam tikrų iššūkių, tačiau Dievo žodis drąsina nebijoti, nes nemirčiai, o ne Dievo priklauso ateitis, o Dievo ir gyvenimui. Ir bažnyčia visais laikais turėjo daugiau ar mažiau sunkumų, bet jie nežlugo. Slibinas, apie kurį čia kalbama, tai Romos imperija. Slibinas su septyniom nauro, tai septynios Romos kalbos. Septynios diademos, tai septynios pagoniškų šventybos ant kiekvienos Romos kalbos. Ir vadeta, kuri nušluoja dangaus žvaigždes, tai persekiojimai, kurie nužudė daugybę krikščionių. Bet iš Romos imperijos nieko neliko. Kaip ir iš kitų imperijų nieko neliko. Tik yra šaistojus vadovėjus. O bažnyčia gyva. Ir dar gyvos. Jis įsitvirtino nešiojo Jėzų Kristų. Į gyvenimą su Jėzų Kristumi. Kaip ir Marija. Tokia liturgija. Todėl kryžiaus dienos šventė mums primena, kad norint turėti ateitį, be galo svarbu yra turėti ryšį su Dievu. Santykis su Dievu yra mūsų laimingos ateities garantas. Yra liaudies posakis, sakoma, su kuo sutapsi, tokiu pats patapsi. Jeigu aš bendrauju su geru žmogu, jis man daro gerą įtaką. Jeigu aš bendrauju su blogu, jis man daro blogą įtaką. Bet įtaka neišvengiamai pasireiškia. Tai reikia taip, jeigu aš bendrauju su Dievu. Dievas mane taip pat veikia. Jo dvasia į mane įsikelia. Manyje išryškėja labiau, išryškėja mano dieviškoji prigimtis, dieviškieji bruožai. Mane labiau išsiskleidžia ir subręsta dieviškumas. Dievas įtakoja. Bet jeigu žmogus atitolsta nuo Dievo, jeigu žmogus gyvena nutolęs nuo Dievo, Dievas negali daryti tos įtakos prie žmogaus namų. Tuomet žmogui įtakoja kiti veiksniai. Blogis, nuodėmė, kuri dažnai žmogų išgąsdina, užmogina, palaužia, pakerta viltį. Marija duoda pavyzdį, kad jeigu mes tikėjome šaknėtais į Kristų, mums įsibręsta nemalonų ir amžinų gyvenimo vaisiai. Jeigu mes stengiamės savyje brandinti ir nešioti Dievo žodžio sėklą, mes pražįstame dangų. Tam padarome gražus. Mes tampame savotiškos Dievo gėlės, tampame geresnė. Juk gėlė, jinai šaknimis įsikabinusi į žemę ir maitinasi žemę, bet kam, kad stėtųsi dangų, į saulę. Žygėtų ir kvepėtų. Tai žmogus yra Dievo pasodintas į žemę, kad šaknydamas į žemę stėtųsi tam, pasiektų dangų ir žygėtų jame ir kvepėtų gyviškumo varsnių. Marija yra gražiausias pavyzdys. Nemanyti, kad Marija buvo dievaitė, kuriai buvo svetimas žmogiškas skausmas, būtiniai rūpesčiai, sielvartai, jeigu būdinga viskas, kas ir kaip yra žmogui.
džiaugiamės. Džiaugiamės, kad Dievas tokį ypatingų būtų myli žmogų. Mes dėkojame Dievui už tai, kad Jis mums pramatė pomirtinį gyvenimą, kad mums paruošė darbą. Dėkojame Dievui, ne tik už Mariją, bet ir už mus padovanotą galimybę turėti darbą su Dievu. Nepamiršti, jog tik po santykio su Dievu priklauso mūsų ateitis. Buvęs jungtinių tautų organizacijos sekretorius daktaras Haberšfeldas kažkada yra pasakęs, kai žmogus liaujasi tikėjęs dangumi, jis žemę paverčia pragaru. Kai žmogus nustoja tikėjęs dangumi, žemę paverčia pragaru savo gyvybėms. Šiandieninė šventė mūsų žvilgsnius kreipia į dangų, kuris nėra pasaka, nėra iliuzija, nėra fantazija, dangus tai tikrovė. Tai pomirtinio gyvenimo etapas ir jis labai realus. Ir ten galime patekti, jeigu einame kartu su Kristu. Ir kada žmogus tiki dangumi, kada jis siekia dangaus, jis aplink save kuria dangų. Jis kuria gėrį, teisingumą, meilę, pražysta tarsi gėrį. Šiaip, kai žmogus netiki dangumi, kai dangus jam nešviečia, širdyje tampa labai tamsu, labai pilka, labai liūdna, labai nyku. Ir žmogus tuomet pradeda skristi į tamsą savo aplinko. Šiandien šventė sako, dangus namas. Į tikrovę. Ir ten yra realių žmonių. Vienas iš jų Marija. Ir daugybė kitų šventųjų. Tai mylėjai, šaknydamiesi žemėje, dirbdami žemę, rūpindamiesi žemę, neužmirškime mūsų gyvenimo krypties. Dangaus. Neužmirškime to pagrindinio tikslo, į kurį Dievas mus kreipia. O Dievo motina tebūna prieš mūsų akis kaip kelrodė. Kelrodė į Kristų, kuri yra gyvenimo pilnatvė. Tikėjimo mokytoja, kaip pasitikinti Dievu, susigyventi su Dievu.